I do not kill with my gun. I kill with my heart. Tamsusis bokštas – siaubo meistro Stiveno Kingo romanų serija paremtas filmas, kuris nukels žiūrovus į kelis skirtingus pasaulius. Žemėje gyvenantis Džeikas ima sapnuoti pranašiškus sapnus apie vyrą juodais drabužiais, norintį sugriauti kelis skirtingus pasaulius, saugantį tamsųjį bokštą ir išlaisvinti demonų armiją. Pasirodo, kad tie sapnai nėra tiesiog sapnai, o berniukas iš tiesų mato vizijas iš kitų pasaulių. Galiausiai Džeikas randa kelią į kitą pasaulį, kuriame sutinka šaulį Rolandą. Kaip paaiškėja, jis vienintelis po didelio mūšio likęs gyvas šaulys, kurio vienintelis troškimas – kerštas. Galiausiai jie dustoja kartu prieš galingą Galingiausia maga ir bando išgelbėti visus pasaulius saugantį tamsųjį bokštą. Nebijotina. Atsiras tokių žiūrovų, kurie prunkštaus, jog filmas netitinka knygų. Niekam tai neįdomu. Nes knygos čia nesvarbios. Vertinant filmą, jis tikrai įtraukiantis. Neypatingai ilgas filmas sugeba sudominti nuo bene pirmosios mintės, o lengva istorijos pasakojimo vaga visiškai neapsunkina peržiūros. Reiktų pripažinti, jog filmo istorija yra labai paprasta, o scenarijus silpnokas. Bet be to, viskas daugiau ar mažiau gerai. Veiksmo scenos čia yra labai įspūdingos, jau vien kalbant apie Rolando ginklų užtaisimo metodus. Filmo didysis blogietis taip pat nėra klėjęs. Jo tikslas aiškus, o priemonės gana gerai paaiškinamas. Tiksliau, jo magiškos galios nėra perspaustos ir tikrai žavi. Svarbiausia, filme nėra naudojama per daug specialiųjų efektų, todėl net kiti pasauliai ir ta pati magija atrodo realiai. Tai filmas, kurį daug kas pernelyg smarkiai nuvertina, nors iš tiesų tai yra dar viena tikrai kokybiška istorija kine. Prie gero vaizdo prisideda ir gera vaidyba. Greičiausiai nereikia stebėtis, kad Idris Elba vaidina taip gerai. O kas tikrai stebina blogiečio vaidmenį atliekantis Matthew McConaughey's. Jam vaidmuo tiesiog prilipo ir geresnio blogiečio net nebūtų įmanoma įsivaizduoti. Reiktų paminėti ir jaunąjį filmo žvaigždė Tomą Taylorą, kuris kaip baigas sugebėjo gana gerai įsijausti personažą ir visiškai nerzino. Taip, tamsusis bokštas tikrai galėjo būti gerokai geresnis, tačiau skirti kiek daugiau nei pusantros valandos jam tikrai verta. Kelionės po pasaulius ir be galo daug skraidančių kulkų yra tikrai smagu, o aktorių pasirodymai neleis prailgti laiko.